iš Bostono yra ir muzikė, ir pediatrė Liza Monk. Apie ją daugiau papasakos kolegė, jos kolegė. Bet pradžiai gal aš šiek tiek pristatysiu, kaip čia viskas vyks. Mes turėsime trumpą, maždaug pusvalandžio tokią paskaitėlę, paskiau vyks koncertas, prie koncerto prisijungs ir mūsų mažieji pacientai, tada kas bus labai užsiėmęs, galėsite išeiti, kas norės paklausyti, toliau liksite, o po to mes turėsime ekskursiją po ligoninę su gerbiama mūsų viešnia. Tai dabar norėčiau žodį tarti gerbiamai viceministrei Jadvygai Zinkevičiūtei, kuri, ir buvo iniciatorė šito gražaus renginio ir prašau pasakyti keletą žodžių. Labą dieną, gerbiama profesorė, gerbiami kolegos. Ko gero, kalbininkas sėdi ten gale. Gerbiamas Rimantas Stankevičius, galit atsistoti ir prisistatyti, kad jūs kalbininkas. Tiesiog mūsų gerų bičiulystės ryšių dėka, beje, tai yra gerbiamos ministrės Kazimieros Prunskienės brolis, jūsų žiniai. Ir kadangi mes taip gražiai bičiuliaujamės, tai jis kreipėsi į mane, prašydamas šiek tiek pagelbėti tai, kad jūs turite retą galimybę susipažinti su tikrai, manyčiau, su šita iškelia ponė, pediatrė, profesorė, kurie atvažiavo su kilne misija Lietuvoje, apie ją papasakos jos kolegė, Lietuvos atstovai, bet aš matau, kad čia yra ir kartu prisijungia kiti žmonės, kurie turi labai taurią misiją būti ligoniniai, nes turbūt pradmenis buvo, o tuo, kad muzikuoja ir ką muzikuoja, man atrodo, mūsų šitą pusvalandžio laikas tikrai bus vertas dėmesio. Tai aš tiesiog labai dėkoju jums už sumanimą atvažiuoti į Lietuvą, už sumanimą dar kartą parodyti, kad muzika neturi sienų, kad muzika tai ne tik muzika, bet tai yra ir menas, ir gydymas, ir visa tai, ką mes galim vieni kitiems padovanoti. Tai dar kartą labai ačiū. Ir aš turbūt pasinaudodama progą, kad paskui nekalbėčiau labai daug, tiesiog nuo mūsų visų, pradžiai, atsiprašau labai, padovanosiu labai mažą Lietuvos albumiuką, čia yra sudėta visas mūsų grožis. Viską, kai jūs turėsit minutę laiko, manau, tikrai širdingai pasižiūrėsit. Ačiū. Ir geros kelionės Vilniuje, Lietuvoje, ir aš manau, kad tai yra ne paskutinis mūsų susitikimas. Ačiū labai ir geros popietės. Ačiū jums visiems. Ir įkūrėjų, 3 metus mes darome šitą muzikinį festivalį, kurio metu kviečiame profesorius, smuiko, fortepijono, violončelės ir fleitos duoti meistriškumo kursų Lietuvos ir ne tik Lietuvos studentams. Tų kursų metu studentai gauna pamokas, jie gali groti koncertuose, taip pat susipažįsta su dėstytojais. Ir festivalio antra dalis tai yra būtent mūsų koncertai, nemokami koncertai Lietuvos publikai, kur mes turime galimybę pakviesti ir labai aukšto lygio profesionalus mūsų koncertų salėse. Aš pati esu smuikininkė, gimiau Šiauliuose, užaugau Vilniuje, čiurlionio mokyklą baigiau ir po 11 klasės išvažiavau į Italiją, o atsiradau Bostone, kur mano dabartinis dėstytojas yra Linčian, smuikininkas, ir jo žmona būtent yra profesorė, taip pat smuikininkė, pediatrė Liza Monk. Tai man iš tikrųjų labai didelė garbė, kad jinai sutiko, iš tikrųjų pati inicijavo visą tą ir dar sutiko ateiti ir padaryti tokį iš tikrųjų gražią dovaną mums visiems. Ir dar nuo mano pusės, kaip organizatorė šio festivalio, aš suteičiau mūsų studentus iš šių meistriškumo kursų. Tai va, tikiuosi jums patiks šitas pusę valandos ir dabar valandos koncertas. Ačiū. I'm delighted to be here, and I thank you all for being here. I'm going to read a little bit in Lithuanian. Please excuse my pronunciation mistakes. Sveiki, džiaugiuosi galėdama būti čia ir dar šiek tiek perskaitysiu keletą frazių lietuviškai, atsiprašau, jeigu padarysiu klaidų. Laba diena. Džiaugiuosi būdama Lietuvoje
Vilnius, ir galėdama susitikti su kolegomis pediatrais. Esu dėkinga vaikų ligoninės kolektyvui, kad galiu būti čia. Dėkoju viceministrei Vedigai, Zika Vytautai, Eglė Jarkova, Vyvačiai Vilnius, padėjusiem organizuoti susitikimai ir Jolantai Olegnovich, kuri vertė jas, and thank you for everyone at Children's Hospital. My name is Lisa Wong. I'm a pediatrician and a musician. I play the violin and the viola and the piano. And I am delighted to be here. And I first would like to start to find out how many of you played music as children? Sveiki, aš Lisa Wong, esu pediatrė, muzikė, groju violončele, viola, pianinu. Ir norėčiau visų pirma jūsų visų paklausti, kiek iš jūsų vaikystėje yra groję kokią nors instrumentu ar dainavę? So I am among many friends who have had similar experiences. Tai matau, kad esu tarp draugų, kurie turi panašios patirties. I'd like to begin with music, because that is where we all are from. We'd like to begin with some music by Johann Sebastian Bach, which will be performed by Mr. Aristides Rivas from Venezuela, who will play the saraband from Bach's Sixth Cello Suite. Norėčiau pradėti nuo muzikos, nes nuo muzikos mes visi prasidėjome. Ir dabar Johanno Sebastiano Bacho suita violončelė D-dur atliks Aristides Rivas iš Venezuelos. Today I would like to talk about the healing power of music, what music can do for all of us, from the point of view of the musician, the healer, the listener, and the community. Aš šiandien kalbėsiu apie muzikos sveikatinimo galią, tiek iš atlikėjo pusės, tiek iš klausytojo pusės, tiek iš bendruomenės pusės.
I know that many of you have taken time out of a very busy and probably stressful day. How did this music feel to you? Did you feel that your heart was changing a beat? And how did you feel when you're listening to music? Did you feel yourself calming? Aš žinau, kad jums šiandien sunki, sudėtinga, pilna rūpesčių diena. Kaip jūs jautėtės dabar klausydamiesi muzikos? Ar keitėsi širdies ritmas? Ar pasijutote ramesni? Scientific studies now have documented that listening to music can calm the heart, can slow the heart rate and relieve stress. Moksliniai tyrimai yra parodę, kad muzika sulėtina širdies ritmą ir mažina stresą, ramina žmogų. How were you breathing? How did you feel when you were listening? I love the saraband because the emphasis of the saraband is on the second beat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Like how we breathe. Kaip jūsų kvėpavimas, ar jis keitėsi? Man patinka sarabanda, todėl kad jos ritminis taktas pabrėžia kvėpavimo ritmą. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Trumpas įkvėpimas, ilgas iškvėpimas. Music can be as natural as breathing. Muzika tokia pat natūrali gali būti kaip kvėpavimas. What were you seeing? What were you thinking? O ką jūs matėte? Ką galvojate? Were you watching the cellist as he played and marveling at the way he moved his fingers? Galbūt žiūrėjote į violončelistą, kaip jis grojo, kaip judėjo jo pirštai. And finally, what did it feel like to experience this music together with your colleagues? Music is a shared experience. Ir galiausiai dar vienas klausimas, kaip jūs jautėtės būdami čia visi kartu ir kartu klausydamiesi muzikos su savo kolegomis. Nes muzika yra bendras patyrimas. The field of music neuroscience is relatively new as a research topic. But thanks to many study techniques such as functional MRI and EEG, we're learning a lot more about what happens to our brains when we're listening to music, when we're playing music. Neuromokslas, muzikinis neuromokslas yra gana nauja mokslo sritis ir dėl naujų technologijų, tokių kaip funkcinis magnetinis rezonansas, elektroencefalograma, mes sužinome daug naujo apie tai, kaip žmonės klausosi ir suvokia muziką, kas vyksta žmogaus smegenyse, kai mokomės groti muzikiniu instrumentu. We use the cerebellum for rhythm. We use different other parts of our brain for listening and for moving our fingers and for planning the music. All of the different parts of the brain are responsible for movement, emotion, rhythm, motor planning. We use many different parts of our brain when we're playing or listening to music. Kai grojame ir kai klausomės muzikos, aktyvuojamos labai skirtingos smegenų dalys, tiek ritmui vienodam palaikyti,
tiek klausimui, tiek motorikai, pirštų judėjimui, muzikos ritmo planavimui. Taigi daug įvairiausių smegenų dalių aktyvuojama, kurios susijusios su judėjimu, emocijomis, ritmu ir bendravimu. Today I'll touch on this a little bit, but I also want to share with you the ways that music can be used in healing and to help patients, and music can be used in the community. Aš šiandien apie tai trumpai pakalbėsiu, bet daugiau susitelksiu ties to, kaip muzika gali padėti pacientams ir padėti bendruomeniai. First, I'd like to tell you a little bit about myself. I was born in Honolulu, Hawaii. Visų pirma, šiek tiek apie mane. Aš gimiau Havajuose, Honolulu. And I attended a school that focused not only on education, but also on the arts and on serving the community. Ir mokykla, kurioje mokiausi, dėstė ne tik mokomuosius dalykus, bet ir meną ir tai, kaip galima padėti bendruomeniai. I played at this hospital every week. Šioje ligoninėje, kai mokiausi mokykloje, grodavau kiekvieną savaitę. When I was 18 years old, I went to Boston, where I attended Harvard University. Kai man sukako 18, aš išvykau į Bostoną, kur mokiausi Harvardą. And then I went to the New York University School of Medicine to study medicine. O vėliau studijavau mediciną New Yorko medicinos universitetinėje mokykloje. And then I returned to Massachusetts General Hospital for pediatric training. O vėliau Massachusetts ligoninėje toliau tobulinau savo pediatrinius įgūdžius. And that's the hospital I am still affiliated with. Toje ligoninėje dirbu iki šiol. As pediatricians, we know that children go through different stages of development. Pediatrai žino, kad vaiko vystymosi stadijos yra skirtingos. We learn the basics, such as walking, first rolling, crawling, then walking. Kūdikis iš pradžių išmoksta ristis, šliaužioti, vėliau vaikščioti. And then we learn to adapt to the world around us. Vėliau kūdikis išmoksta prisitaikyti prie aplinkinio pasaulio. They play with their siblings, they play with their playmates. Žaidžia su seserim ir broliais, su draugais. And then you learn to live and work in your community, to go to school and to interact with other people. O vėliau žmogus išmoksta gyventi, bendrauti su kitais žmonėmis, išmoksta, ką reiškia eiti į mokyklą, kalbėtis su žmonėmis. In music, it's very similar. We learn the basics of music training with scales and arpeggios and music theory. Muzika vyksta kažkas panašaus. Iš pradžių išmokstame bazę, pagrindus, tai yra gamos, arpeggio ir taip toliau. And then we learn to play music with others in ensemble. Vėliau muzikantas mokosi groti ansamblyje, kartu sąveikauti su kitais muzikantais. But playing music well is not enough. We are given a gift of music, and it is our responsibility to give it back to the community. Bet nepakanka vien gerai groti. Muzikantai turi ypatingą dovaną ir jų tos dovanos prasmė yra ją pasidalinti, padėti kitiems bendruomenės nariams. There are parallels in the way we learn medical training as well. Medicinoje taip pat panašiai mokomės, yra tam tikrų paralelių. We learn anatomy, physiology, biochemistry, histology. And Mes mokomės anatomijos, fiziologijos, biochemijos, histologijos. but then we start to apply what we learn to help take care of our patients. Ir tada pradedame taikyti mūsų išmoktas žinias, kad padėtume pacientams. But that is not enough. We are given a gift as being doctors. So we have a responsibility to care for our community as well. Bet to nepakanka, mes turime ypatingą dovaną, būdami gydytojais, padėti ir turime padėti bendruomeniai.
So let's talk a little bit about how there are musicians who were doctors all through history. Dabar pakalbėsiu apie muzikantus, kurie buvo gydytojais. Dr. René Laennec was a flutist, but also a doctor, and he invented the stethoscope when he found that you could hear the heart better listening through a tube that was like his flute. Prancūzų gydytojas René Laennec buvo dar ir fleitistas ir jis išrado stetoskopą, nes atrado, kad priglaudus prie žmogaus kūno pailgą instrumentą kažką panašaus į jo fleitą, galima geriau išgirsti širdies plakimą. And Dr. Alexander Borodin was a composer, but he was also professor of chemistry and founder of the St. Petersburg School for Medicine for Women. Rusijos gydytojas Aleksandras Borodinas buvo ne tik kompozitorius, bet ir chemijos profesorius, įsteigęs Sankt Peterburgo medicinos mokyklą moterims. He composed several symphonies and chamber music, and he was a friend of the composer Nikolai Rimsky-Korsakov. Jis buvo Nikolajaus Rimskio-Korsakovo, žinoma, kompozitoriaus draugas ir yra sukūręs keletą simfonijų ir kamerinės muzikos darbų. And Dr. Theodor Billroth was a friend of the composer Johannes Brahms. They both lived in Vienna at the same time. Daktaras Theodoras Billrothas buvo geras Johano Brahmso draugas. Jie kartu tuo pat metu gyveno Vienoje. Dr. Billroth invented many surgeries to care for people with cancer, just when surgery was beginning. Tik pačios chirurgijos mokslo pradžioje daktaras Billrothas sukūrė daug naujų chirurgijos procedūrų, skirtų padėti žmonėms sergantiems vėžiu. But in the evening, he held music parties at his house so that he could play the music of his friend Brahms. O vakarais rengdavo vakarėlius, kur galėdavo groti savo draugo Brahmso sukurtą muziką. Billroth was a pianist and a violinist and a violist. Billrothas mokėjo groti viola, smuiku ir pianinu. More recently, Dr. Thomas Sundhoff, who won the Nobel Prize in 2013 for medicine, said that it was because of his bassoon teacher that he could win the prize. Visai neseniai, 13 metais Nobelio apdovanojimą gavęs Tomas Sundhoffas teigia, kad šį apdovanojimą gavo todėl, kad yra dėkingas savo fagoto mokytojai. In our day, we often feel that medicine and science are very far from the arts. Too often people find that they must work exclusively in their field of music or their field of medicine. But Dr. Billroth believed that was not the case. Šiais laikais daugelis galvoja, kad medicina ir apskritai mokslai yra atskirti nuo menų ir negali būti suderinti, kad reikia būti arba muzikantu, arba mediku. Bet daktaras Billrothas taip negalvoja. He said that imagination was the mother of both art and science. Jis teigia, kad tiek meno, tiek mokslo motina yra vaizduotė. The physician and musician that I admire most is Dr. Albert Schweitzer. Muzikantas ir gydytojas, kuris man kelia daugiausiai pasididžiavimo ir didžiausią pagarbą, yra Albertas Šveiceris. He was born in Alsace in 1875. Jis gimė Alsace 1875 metais. He was a famous organist in Europe, but when he heard that there was a need for healthcare in Africa, he went to medical school and started a hospital in Gabon. Jis buvo labai gerai Europoje žinomas vargonininkas, bet kai sužinojo, kad vakarų Afrikoje labai baisi sveikatos situacija, jisai pradėjo mokytis medicinos mokykloje ir vėliau persikėlė gyventi į Gaboną. He brought his organ and his piano to Africa, and he continued to use music to make a difference in his community. Jis savo vargonus ir pianiną taip pat nusigabeno į Afriką ir ten keitė žmonių gyvenimą, muzikuodamas ir gydodamas juos. Let's think about how music can help heal a society and heal a community now.
Pagalvokime, kaip muzika gali padėti išgydyti visuomenę, išgydyti bendruomenę. In Boston, this is the Longwood Symphony Orchestra, of which I was president for 20 years. Bostone yra Longwoodo simfoninis orkestras, kuriam 20 metų vadovavau. This is an orchestra of about 80 musicians, and most of us are doctors and scientists and educators. Orkestre groja 80 muzikantų ir jie visi yra medicinos, mokslo ar švietimo darbuotojai. Here are some of my colleagues. She is a genetics doctor. Štai mano kolegos, čia genetikos gydytoja. He's a surgeon. Čia chirurgas. She is an internal medicine doctor. Čia vidaus ligų gydytoja. She works in the emergency room. Skubiosios pagalbos gydytoja. And these two are researchers in cancer biology. O šie du žmonės yra vėžio biologijos tyrinėtojai. There are many medical orchestras all over the world. Visame pasaulyje yra labai daug medikų orkestrų. And Dr. Schweitzer said, one thing I know is the only ones among you who will be truly happy are those who have sought and found a way to serve. Gydytojas Šveiceris yra sakęs, vienintelis dalykas, kurį žinau, yra šis. Tik tie iš jūsų bus iš tikrųjų laimingi, kurie ieškojo ir rado būdą tarnauti. So like Schweitzer, we use our music to serve, and every one of our concerts is to help another organization. So over 25 years, we've dedicated every concert to helping a medical charity in Boston. Kaip ir Šveiceris, Longwoodo simfoninis orkestras siekia tarnauti ir visą laiką padedame įvairiausiams organizacijoms. Per pastaruosius 25 metus kiekvienas mūsų koncertas buvo skirtas tam, kad kažkam padėti, ypač medicinos labdaros organizacijai Bostone. For example, after the earthquake in Haiti that killed 150,000 people, we played a concert that helped to raise money for Partners in Health. Pavyzdžiui, po žemės drebėjimo Haityje, kurio metu žuvo 150,000 žmonių, mes atlikome koncertą organizacijai Partners in Health, partneriai sveikatoje, kad galėtų surinkti daugiau pinigų ir padėti žmonėms. The musicians also play in the hospitals. Muzikantai taip pat atlieka savo kūrinius ligoninėse. And we observe that the music affects patient families as well as the patients themselves, and also affects the musicians who are playing. Mes pastebėjome, kad muzika daro įtaką ne tik patiems pacientams, bet ir jų šeimoms ir, žinoma, muzikantams. The families are very moved to see that the music touches the hearts of their patients and their loved ones. Šeimos nariai labai susijaudina pamatę, kaip muzika paliečia jų artimųjų širdis. So in Boston, we have conversations between different groups of specialists, the neurologists, the musicians, that we all talk to each other about what we observe and what we're learning so that we can learn from each other. Bostone tiek neurologai, tiek muzikantai kalbasi tarpusavyje, dalinasi pastebėjimais ir mokosi vieni iš kitų. We know that music has an impact on many areas: emotions, memory, motor planning, social engagement, executive function, spatial relations, language, all of these that you can see. Mes žinome, kad muzika turi teigiamą poveikį įvairioms žmogaus gyvenimo sritims, žmogaus emocijoms, atminčiai, motoriniams įgūdžiams, socialiniams įgūdžiams, vadybos įgūdžiams, savęs suvokimui erdvėje, kalbai. So how can we apply this knowledge to patient care? Kaip galima pritaikyti šias žinias, padedant pacientams? Music can help children with neurologic disorders, patients with Parkinson's disease, using dance, stroke patients, patients with dementia, children with autism. All of these areas are being studied in Boston. Muzika gali padėti vaikams sergantiems neurologiniais susirgimais, Parkinsono liga, širdies smūgį patyrusiems pacientams, pacientams sergantiems demenciją ir autizmu. Visą tai studijuojame Bostone. And going even beyond Boston and out into the world, here are some other examples of the kinds of things that are going on with music for healing. O
Už Bostono ribų visame pasaulyje dar ir kitų yra pavyzdžių, kaip muzika padeda gydyti pacientus. At Harvard Medical School, we are teaching the medical students to use their art and their music, not to stop playing their music, but to continue to play. Harvardo medicinos mokykloje studentus mokome toliau vystyti savo muzikinius gebėjimus, nesustoti grojus, kai jie pradeda studijuoti mediciną. In Washington, D.C., wounded veterans soldiers are learning new techniques by playing musical instruments to heal from the wounds of war. Vašingtone sužeisti kareiviai veteranai mokosi naujų įgūdžių ir gerina savo gebėjimus, mokydamasi groti muzikiniais instrumentais. Ir taip išgyja iš karo žaizdų, moralinių žaizdų dvasių. And people with dementia are singing with other elders together in choruses. Žmonės sergantis demencija sugeba dainuoti su kitais pagyvenusiais žmonėmis kartu choruose. Children, music students from conservatories have come to the hospitals and they play outside of the emergency room. Muzikinių konservatorijų studentai yra atvykę į ligoninės ir groja prie skubiosios reabilitacijos palatų. And in Venezuela, there is a large social program called El Sistema that gives the gift of music to impoverished children. The children learn discipline and self-esteem and the love of music. O Venezueloje vykdoma socialinė programa, kuri vadinasi El Sistema, ir ji duoda ypatingą dovaną neturtingiems vaikams, neturtingų šeimų vaikams. Šie vaikai būtent šios programos dėka išmoksta disciplinos, savigarbos ir išmoksta mylėti muziką. It's an inclusive program that even includes programs for children with special needs and children's in hospitals. Šioje programoje taip pat atsižvelgiame į vaikus turinčius ypatingų poreikių ir vaikus turinčius ligoninėse. These are children with hearing disabilities, and they are signing their music. Čia vaikai, kurie turi klausos sunkumų, jie rodo natas. And now in Venezuela, they are starting programs in the hospitals to teach sick children to play music, to get them through the pain of chemotherapy and after surgery. O dabar Venezueloje pradėta įgyvendinti ligoninių programa, kurios dėka vaikai mokosi muzikuoti ir taip užmiršta po chemoterapijos ar kitų sunkių procedūrų patirtas traumas. Dr. Schweitzer tells us that example is not the main thing in influencing others. It is the only thing. Daktaras Šveiceris teigia, kad pavyzdys nėra svarbiausias dalykas, kuris daro poveikį, įtaką kitiems. Tai vienintelis dalykas, kuris daro įtaką. Last year I was able to go to the Albert Schweitzer Hospital in Gabon and look out over the same river that Schweitzer himself looked at. And I played for the children. Pernai vasarą lankiausi Gabone, žiūrėjau tą patį peizažą, kurį yra matęs daktaras Šveiceris ir grojau apsigulibojusiems vaikams. In closing, I encourage you to find a way to heal your own community. Baigdama siūlau jums paieškoti savo būdų, kaip išgydyti savo bendruomenę. How can you combine medicine, music, and service? Kaip suderinti mediciną, muziką ir tarnystę? Reverend Phillips Brooks from Boston said, set yourself earnestly to see what you are made to do, and then set yourself earnestly to do it. Ekscelencija Filipas Bruksas yra pasakęs, su uždegimu ieškokite ir raskite savo pašaukimą ir su tuo pat uždegimu jį vykdykite. Thank you. Thank you so much. Ačiū. And now if there are any questions or O dabar galbūt turite klausimą ar pastebėjimų, prašau pasidaryti. if not, we're going to include more music. Dabar bus šiek tiek daugiau muzikų, o gal turite klausimų?
scales and skalpels. Galite pasakyti, kas čia tokio yra, apie ką ten daugiau? And this book is about the things that I talk about the history of my orchestra and music and